Labadiena. Labadiena. Teisininkai, žurnalistai, apžvalgininkai, visuomenininkai kritikuoja šiomis dienomis prezidento pateiktas žvalgybos įstatymo pataisas, kurios suteikia galimybę vykdyti prevencinius pokalbius, atlikti administracinį sulaikymą, tikrinti dokumentus, gauti bankinius duomenis be teismų sprendimo. Visos šitos priemonės, sakoma, šiek tiek pažeidžia žmogaus teises, yra perteklinės. Kaip jūs manote, ar jų tikrai labai reikėjo ir ar mes nevirstame, kaip kai kas sako, policinė valstybė dėl šitų priemonių? Na, aš manau, tikrai dėl to mes nevirstame policinę valstybę. Iš principo, aš pakartosiu tik tai mano jau nekartą sakytą teiginį, kad šitos įstatymo pataisos buvo rengiamos beveik trys ar kaip daugiau negu trys metai, turbūt apie keturis jau metus, nuo mano praktiškai atėjimo į VSD vadovo poziciją. Tikrai buvo daug diskusijų. Kas jas rengė? Rengė mūsų teisininkai, be jokios abejonės, konsultuodamėsi ir su žmogaus teisės specialistais, ir su tam tikrom grupėm žmonių. Ir jos gimė tokios, kokios gimė, jos ilgai klaidžiojo po Seimą. Po to prezidento iniciatyva buvo paimtos ir paduotos kaip priėmimui. Šiuo metu ir tiesą sakant, tai yra, mes tai vadinam tiesiog tam tikrų spragų užpildymų, todėl kad žvalgybos įstatymas priimtas 2013 metais, na jis nebuvo tobulas ir be jokios abejonės ir jau kaip ir toks senstantis tam, kad prisitaikyti prie šiuolaikinių realijų. Prieš šiuolaikinės situacijos, tam mes ir tiesiog pasiūlėm tas pataisas. Taip išėna tai, kad žvalgybos tarnyba negali gatvėje sulaikyti žmogaus, apklausti jį prevenciškai, pasikalbėti, tai jau yra spraga. Na, matot, būna įvairių situacijų, aš dar kartą pasikartosiu, ką šiandien sakiau ir žinių radijoj, tai būna situacijų, kai pavyzdžiui, mūsų pareigūnai, tie, kurie saugo žvalgybos objektus, ir mato tam tikrą veiką, kuri kelia grėsmę, sakykime, institucijai ar žmonių geroviai, jie tiesiog neturi teisės prieit, sulaikyti, pareikalauti dokumentų. Tai aš manau, kad na, tai koks jis tada pareigūnas, jeigu jis tokių dalykų negali, nes policijos ir, aš kiek žinau, dabar ir kariškiai tuos dalykus gali atlikti tokius veiksmus. Tai kodėl žvalgybos pareigūnas negali atlikdamas savo funkcijas to dalyko tiesiog pareikalauti. Na, dėl tos gerovės pagal pataisas taip suformuluota ir prevenciniai pokalbiai sulaikymai gali būti atliekami, turint duomenų, kad asmo gali būti susijęs arba gali būti siejamas su veikla, galinčia didinti riziką ar kelti grėsmę Lietuvos nacionalumui ir valstybės interesams. Tai ar VSD yra ta vieta, kur aiškiai žinoma, kas yra valstybės interesai. Partijos nesutarė, visuomenė nesutarė, o VSD žino. Čia kaip Mozės lentelė su Dievo įsakymais, viskas surašyta ir punktais sunumeruota. Matot, čia yra turim omeny, jeigu mes turime aiškius duomenis ir aiškius įrodymus, kad prie žmogaus bandoma, sakykime, prieiti žvalgybos kažkokio tai užsienio pareigūnai, kad jisai yra bandomas užverbuoti, kad galbūt jis jau yra tam tikrose veiksmuose, tik to dar nesupranta ir nemato. Tai tam yra tiesiog yra tie prevenciniai pokalbiai ir sugalvoti, kad mes galėtume ateiti ir įsiaiškinti ir pakalbėti, galbūt paaiškinti, kad žmogus tiesiog nutrauks tą veiklą. Na, tas dalykas yra suprantamas, bet taip kaip suformuluota, ne tik žmogus dalyvaujantis veikloje, bet siejamas su veikla ir net nesiejamas su veikla, o galbūt siejamas, gali būti siejamas. Tai gali būti, gali nebūti. Tai čia labai platus diapazonas žmonių, prie kurių gali prieiti ir, na, pagazdinti juos, kad jūs čia blogai darot kažką. Na, aš girgint tokius žodžius, tai tiesiog man širdis krauju apsilieja, nes tai yra tiesiog nepasitikėjimas mūsų žvalgybą, mūsų pareigūnais, o aš teigiu ir teiksiu ir ateityje, kad pareigūnai dirba profesionaliai. Aš sutinku, kad kažkada buvo klaidų padarytų, kurios iki šiol dar neramina. Turbūt dalį visuomenės ir ypatingai tos, kurie su tuo galbūt buvo susidūrę, bet šiuo metu aš galiu atsakyti pilnai, kad pareigūnai yra išmokę tam tikras pamokas. Ir aš pilnai pasitikiu, kad tikrai to nebūtų piktnaudžiaujama. Kokias pamokas išmokė? Na, aš manau, kad mes girdėjom per šitas kelias dienas labai daug žmonių cituojančių įvairiams atvejais. Tai toks pavyzdys kaip Kęstučio Girniaus. Nu, tai aš čia girdėjau jau kokį 5 kartus. Tokie dalykai jūs sutinkat, kad tai buvo klaida? Na, aš manau, kad ten buvo klaidų.
Mano vertinimu, tai mano asmeniniu vertinimu, taip ten buvo padaryta klaidų, galbūt neįspėjant prieiti ar dar kažką tai. Bet žinot, palikime tai praeičiai, aš manau, kad mes turėtume žvelgti į ateitį. Na ir labai trumpai, paskutinis dalykas, užsiminėt apie pasitikėjimą, ar jums netrodo, kad tą pasitikėjimą mažina tai, kad nebuvo plačių diskusijų visuomenį dėl šitų pataisų, jos kažkaip tyliai nuėjo ir dabar bus priimamos? Na, galbūt tai ir buvo klaida, reikia dabar pripažinti matyt, kad nebuvo tų plačių diskusijų, bet žinot, šiaip ar taip, aš vėlgi sakau, tas įstatymo pataisos buvo pradėtos rengti jau 4 metus atgal. Aš netgi dar vieną dalyką priminsiu. Buvo laiko diskutuoti, niekas nežinojo. Buvo laiko diskutuoti ir aš manau, kol vaikščiojo per įvairius koridorius teisininkų ir Seimo, tos pataisos kažkodėl niekam nesukėlė noro diskutuoti ar dar kažkaip tai jas panagrinėti. Aš tik dar vieną aspektą pasakysiu, kad aš prisiminiau, kad vasario 18-19 metų esu pats asmeniškai įsiuntęs su lyderiu ir žvalgybos kontrolieriaus siūlymu. Tai vadinamo ombudsmeno? Jo, ir iki šiol jokios reakcijos nėra. Tai reakcijos nebuvo iki šiol. Supratau, kągi, tikėkime, jūsų žodžiai išsklaidys galimus nuogąstavimus. Ačiū. Ačiū labai jums.